Lendeman akimir ką. Pašėrinkit laivą, kazlį. Atsiprašau. Banguot nori išmokti, kodėl taip nori? Gal dėl to, kad netoli Kaliningrado gyvenu, na. Labas vakaras, šili pica. Labas vakaras, norėčiau užsisakyti picieną. Taip, atsiimt. Atsiimti, jeigu duosit, jeigu neapgausit. Nu, čia neblogai, neblogai. Aš esu vienas nuostabesnių žmonių Kaune, va taip sakau. Taip, parakojama, jasna, jasna, jasna. Žodžiu, dirbu, nelabai dirbu kada. Nu, tai gerai, tai neiškepsite man picos, aš jau neklyje... Ai, jis turi. Nu, karo su tavo reikalbėjimą. Ničio, ničio. Udalinti. Kaune rusiškai jau kalbėjo. Patom, a, dabar. Alio. Bet ir padėjo yra, vapšį paibat, nacho, man manęs jam. Jam paibat, nacho, vapšį, bet. Na, pizda. Tu pasūsiu, ko numetyti. O kujėl čiortas sakys. Nu tai ko tu seniai numetei ragą? Bet aš dirbu. Tai tu įblėtos su manim, o man neiškepsi picos nachui. Ko? Nu, kad paskambinti. Nu, tai jau kas čia toks, kas aš toks, na? Klientas ar kas? Kas čia toks, ne visai. O kas tu pasakyk, kas aš toks, na? Jeigu ateisim atimti, iškipam pizą tik labai. Nu, tai aš ateisiu, bet išsirinkime pradžiai užkandėlį kažkokį tai. Nu, užkandėlį. Aštriau mėgstam ar nemėgstam? Aštriau tu gali durti bobai į klyną, o aš mėgstu. O aš mėgstu skaniai pavalgyti, na. Gal kažkokį tai kopūsto išpėrą turite? Kopūsto išpėrą turim? Neturim. Gal turite kažkokį tai Jupiterio dantisto snarglį? O šitą tik saugom, buvo tiktis atsinti. Gal turite čipuotos kavenskos slyvos metalo gabalieną? Nu, tris pusę galvo buvo tikrai taip. Noriu perduoti, jeigu rimtai, mes čia skambiname iš Dominikonų radio. A, nu, įdomiai, įdomiai. Ir mes norime visam jūsų čili kolektyvui sukalbėti maldelę. Tai sukalbėsim maldelę, bet žinau, šiuo metu tikrai turiu. Mes trumpa, 20 sekundžių, įjunkit garsia kalbė. Nelabai galiu, tai kas iš to? Kas iš to, į pragarą norite keliauti, pas Alachą norite eit, greitai garsia kalbė, nahoj. Jėzau, iškėp dar vieną pizzą alkaniems vaikams dangaus. Sakykit amen, nacho. Amen. Jėzau, čili kolektyvui ilgo gyvenimo ir prasmingo. Išgelbėk šitą kepėją nuo amžino virgystės amžinos. Kas yra? Davai. Davai. Eik, tu nauj, aš jau už pizdabę, suka, YouTube'as troks, nauj. Reikės prankolų filmai pizdi, bet taip, bet, jūs nai, gal ir gerai dieną. Nu, važiuojam, kad man jį pizdit, na. Išsisukau, pizdabę, ant galo, galvo, žlugo prankolas visas, bet pizda, nu, Dominikonų radijas. Eik, tu nauj, pizdabę, aš nu nauj. Episkis su tom slyvom, 20 galėt slyvą siūlėt. Bet man tai keista, keistas tos firmas, kur laidinius telefonus naudoja apie Zaną. Tai gal vapšė, dabar, balandėlius, nacho, bet skraidinkim, nacho, bet tarp miesto, nacho, su laiškeliais, nacho, aš hujėjau, na. Hristos pamagyjo narkoman, bet dė vizet iš čio. Oi, blėt, pizda, nu, viskas uždaryta. Davai, tai kur skambėt, vat, kad tokiu metu, vat, dirbtų kažkas, nu. Visą padalykis, ne, blėt, suka, palauk.
Тебе бабинем давай. Бля, тебе надо бы его зимтим, бля, давай до дома. Хуй поймешь ли жену.